Yes. Yes. Bent kažkas gero vyksta 21 metais. Truputis paprikėlės, truputis avokadžiuko, pasikepinsim ir 4 kiaušiukai. Kažkas sakė, kad avokadas nesikepa, šiaip kepas ir visai geras skonis, ypač šiai truputį druskos duodi. Tada avokadas įgauna truputį kitokį skonį, bet tikrai žinau, kur daug žmonių kepa avokadą. Nereikėjo daug, bet truputį. Vėl šiandien visą dieną prie kompiuterio, tai paskambinau Renaldui, sakau, varom į Kleboniškį, išsikepsim kokių dešrelių, vis tiek, o ką daugiau veikti. Ir jis sako, varom. Tu atėti čia kažkur ateiti. Tvariau iki šiaurinės, šiaip senok į Kleboniškį ėjau. Turbūt pirmas ir paskutinis kartas, kada aš nevėluoju į susitikimą kažkokį, nes šiaip visą laiką vėluoju. Blem, atsimenu, anksčiau iki čianais vadindavosi šiaurinė. Visi patsukai mokiniai vokdavo iš tos parduotuvės. Siemkas, čipsus, viską čia neždavo iš jos. Keista, kaip jinai čianais dar nebankrutuoja. Seniuk tu, tu Kamino Lituano gal ruošiesi? Aš pusvalanduką jau čia kokį. Pasibūsiu vilgiau. Ką tu ten pasiėmi servizą? Nu, o tu ką, čia sasiskai kišenė? A, šia, desertas. Supratau. Ne, aš galvoju. Ar iešmų dar pasiėmi? Viską yra, virtuvėlė, iešmų, servizas, pečius. Gerai. Lema čia kiek, jo, čia kažką statys. Na, tai bus turbūt kaip vienoj pusai. Ai, nu jo, gali būt biurai, sandėliai. Autostrada tuščia. Klaipėda Vilnius. Tuštoka, tuštoka. Tai gal čia? O kur toliau senais? Ten toliau yra kur tos palikelė, tokios trys statulos anksčiau buvo. Ai, žinau. Truputį pradėjo turėti. Jo, jo, jo. Tai yra arba ten, arba bandyti ten. Kažkur buvo irgi tas stovyklavietė, bet liktais išlaužė tą stogelį čia prieš keletą metų. Jo. Jo, menkėjo, žinai, kaikinau, vaikščiau. Tai buvo suniokata. Taip senokai čia jau. Aš prieš kiek 4-5 savaitės. Nu va, tokia kuprinė pasiėmė, o kedai statybiniai. Salamonai. Salamonai. Nu. Aš tiečio rokį pasiėmė, kad visą šūdą perbriščiau. Bet pasižiūrėjau, visi ten Vilniui fotkės kelią, sninga, pilna sniego. Nu. Šiauliuose pilna sniego, o čia va jau baigi ištirpti. Ir gerai, man toksai mėlesnis. Taip, tu visą laiką prieš gamtą. Gerai, kur tas stalas? Ten toliau buvo. Yra, yra čia. Nes noriu sakyti, gal per tiek metų kardizinio. Nevaražink ant Kleboniškio. O, laužavėte. Viskas normaliai. Dabar bus challenge'as užkurti. Nieko net nebuvo, žiūrėk. Nu. Tai kas tau čia bus? Nu, nu, ponas. Šitą agregatą nusižiūrėjau nuo tokio Povilo Rudinsko vaikinuką, su kurios susipažinau šią vasarą, kai haikinom. Tai šitą lemputę kiek nei 5 metrai, gal kainuoja 1,30 €, bet iš karto prideda jaukumą ir apšvietimą, o jeigu aurimas. Mano powerbankas. Ką grėps. O. Ta-ta-ta. Neskubėk. Neskubėk. Šieną ranką.
per daug, žinai, neapšviečia, bet viduj palapinės gerai, praktiškai baterijos neryja. Plius, žinai, tokį kivilkumą suteikia, jeigu kažkur, žinai, kai vietoj pralaužavėtės su draugais, iš tolo matai stovyklavėtę. Nu, man atrodo, tu per daug Instagramo prisižiūrėjai. Ne, nežinok, labai praktiškas dalykas. Tai išjungsim šviesą, pažiūrėsim. O, ho, ho, ho! Nu, ir va, įsitempė staliukas, apsišviečia viską. Prožektoriukų nereikia. Baterija tauposi. Ir svarbiausia, kad ultralighterį užskaitytų, kad nieko nesveria. Na jo, ultralighterį išprotėjo. Jo, ir labai gerai, kai kur nors Europoje paslapčia pasistatai palapinę ir stengiasi visų akių išvengti ir šitai įsijungi viduj palapinės. An išorės. Jo, jo, jo. Ir tada, matai, mėlyni žiburėlį privažiuoja policija. Woo-woo! Nu, o tikri bahūrai visą laiką į barbekiu pasiemą ir zakūskės. Hei, marshmallow! Best of the best. Čia rimtai. Čia rimtai, seniuk. Ir ką, ką, spraitukas, zetukas. O, močiutės indelį? Ne, čia yra vietoj lėkštutės. Čia viskas supakuota. Ar tai lėkštutė, tuo išdrošiu įrankius iš medžio. Tu iš medžio? Nu, ta prasme, iešmą tai išsidrošiu iš... Bum, šakutė, dentutė. Ai, aš tai ne. Pasiemiu, va. Aico. O. Daugia funkcinė. Gerai, nu, paieškoti kokių mažiau šlapių. Žodžiu, čia sunkiai sekasi kurti, dar tik pradėjo. Renaldas parinko sakų gintariukų. O, gali mes ten viršaus. Aš jau čia padėjau tokį. Dabar turėtų kažkas būti geriau. Gintariukai. Nu, galiausiai, šiaip ne taip, šiaip ne taip. Kaubojaus indėnų dūmo paleidom, balta, balta. Dar snieguriuot pradėjo. Ho, ho, ho. Nu, ir galiausiai, šiaip ne taip, šiaip ne taip, laužas užkurtas. Šelės. Trasa. Dabar tik su Renaldu šnekėjom. Bahūrams beveik po 27 metus. Penktadienio, ketvirtadienio naktis, penktadienio rytas. Laužo kurena, dešrelės kepa. Nei tam, nei man į darbą nereikia. Tik dešrelių te reikia ir viskas. Ir laužo. Ir laužo. Mūsų poreikiai nėra didelė gyvenime. Paprastai viską. Gražiai atrodo. Tik negražiai atrodo. Ko čia buvo? Gal koks ferverkas naujametinis? Nes mačiau šį bombioškį, va, ten prie tavęs yra. Man kažkas komentavo, nerodė, kaip gamini, kaip kepi dešelės, kaip gamini valgyti, nes sako, paskui ketvirtą ryto keliuosi šaldytuvą eiti. Nu, jeigu prieš miegą, žinai, pažiūri vlogelį. Nu jo, dažniausiai taip ir būna. Kaip iš miesto tu čia atėjęs? Pomidoriukai, tomačiukai. Tai aišku, dešrelės. Gerai gyveni. Imbierinės alus, nealkoholinis. Man tai tik užtenka va savo dešrelių pasišiškinti. Ir pagaliuko. Ir pagaliuko. Nu, gerai ir spaita šiai. Ant batono, tomatai. Čiumakas. Tada dėdėsi dešrelį ir hotdogas. Nu, tu čia fancy. Man ir paprastai gerai. Gerai spritukas prie dešrelių, kurių jau nėra. Kepsim marshmallow, jo apstingusius. Dabar desertas. Žiūrėkit, mokiniai, kaip reikia kepti zefyrus, kas dar nėra kepę. O mano operatorius pafilmos mane. Žodžiu,
Zefyro kepimas yra gan labai precizinis dalykas. Negali jį laikyti virš liepsnos, turi šalia ir pastoviai sukti, nes zefyrai turi tokią įdą greitai užsidegti. Todėl greitai sukat, po truputį, žiūrit, kad jisai po truputį gautų savo geltoną atspalvį. Tokį paauksavimą, jeigu matot, turi. Iki tam tikro lygio, kad paskui neužsidegtų, nes jeigu ilgai laikot, kol dar tamsėtas auksumas ir tada finaliai užsidega. Ir nu ir gaunas toks zefyras jau pagedęs. Jau netoksai gerulis, koksai turėtų būti. Nu ir jau šitas eina į pabaigą ir viskas. Nu va, gražiai apskrūdo. Tada valgom. Tiksliau tą pirmą sluoksnį nukandam. Bet reikia dar nupūs, nes jie būna žiauriai karšti ir gali lūpas nusideginti. Kiek zefiriukų duodi iš 10 zefirų? Kiek zefiriukų duodi iš 10 zefirų? 10 balų. Ir tada šitą vėl kepinat. Kadangi čia nes yra laužo zefirai, tai iš šito vieno galima gali padaryti tokius 3-4 apkepimus, kas yra nemažai. Cheers! Viskas, buvo laužiukas. Taip sunkiai kūrėm. O dabar turim palaidot. Laikykis. Kleboniškį paliekam. Jūs irgi laikykitės. Ir kirtaus. Čiau!